Pirmiausias greičiausiai galėtų priimti atitinkamų tiek būtent laisvų vietų konkursų skelbimas ir elektroninės paslaugos tikrai na, lygiai greičiai užtikrins tiek prieinamumą, tiek paprastumą tam, kad asmeniui būtų kuo paprasčiau ir vartotojui būtų draugiška aplinka. Bet tikrai ne visas paslaugas galėsi internetu gauti, ar nebus problema, kad na, tik labai maža dalis tų paslaugų bus prieinama internetu? Jau dabar, kadangi veikia nuotolinės paslaugos, didžioji dalis paslaugų tikrai yra prieinama, jeigu mes kalbėsime apie paskolų sutartis, apie hipoteką, išimtiniais atvejais, jeigu mes kalbėsime apie testamentą, tais atvejais, kai notaras negali nuotoliniu būdu užtikrinti na, visgi asmens tapatybės nustatymo, kitų aplinkybių, tai tenka gyvai nuvažiuoti, bet pagrindinės paslaugos yra prieinamos nuotoliniu būdu. Kitas dalykas, tai turbūt užtikrinti, kad asmuo spręstų, ar jis nori nuotoliniu būdu, ar fiziškai, kad tiek viena, tiek kita forma būtų prieinama greit ir kokybiškai. Ar tikrai yra paprastas tas prieinamumas, nes na, pradžioje bent jau buvo keliama klausimą, kaip dėl žmonių, kurie ir nesinaudoja tą pačią elektroninę bankininkystę, jie nežinos, netgi na, jiems bus per sudėtingas procesas, trūks ne tik gal tos pačios bankininkystės, bet elementariai skaitmeninių žinių. Čia turbūt labai svarbus aspektas nuotolinio paslaugų mūsų būtent piliečiams, kurie užsienyje. Tokiu būdu tikrai mes matome vieną didžiausių iššūkių turbūt asmenų, kurie gyvena užsienyje, tam, kad jie galėtų pasinaudoti notaro paslaugom, neretai tenka grįžti į gimtinę vien tik tam, kad susitvarkyti vieną arba kitą dokumentą. Tai svarbu akcentuoti, kad tie žmonės, kurie atvyksta į Lietuvą aplankyti giminaičių, išsiimtų arba mobilų parašą, arba turėtų kitą galimybę, tarkim, elektroninį bankininkystę, tam, kad būdamas užsienyje, bet kada galėtų pasinaudoti nuotolinę paslaugą, jeigu mes kalbam apie tuos piliečius, kurie gyvena Lietuvoje, tai ir kalbam apie tai, kad nuotolinė paslauga būtų alternatyva tiems, kurie nori, lygiai greičiai užtikrinant būtent paslaugų prieinamumą ir fiziškai. Dažnai turbūt pamirštame tai, kad notarai iš esmės išskyrus paveldimo klausimus mes galime pasirinkti bet kuri. Tai yra nebūtinai tik ten, kur mes gyvenam tam mieste ir svarbu turbūt irgi suprasti, kad netgi jeigu yra rekomendacija, tarkim, iš banko, pas kurį notarą nueiti, tai mūsų nesaistų, mes tikrai galime pasirinkti, kuris arčiausiai, mieliausias arba gražiausias. Tai internetu, kaip ir aišku, čia paslaugos plėsis, bet vis tiek, na, kad patvirtintų tuos dokumentus, notaram tai yra papildomas darbas ir tu vis tiek atrodo būsi tam tikroje eilėje. Ar čia tikrai tas procesas pagreitės? Ar nebus, na, kad tiesiog internete tada tu ilgai lauksi eilėje, kol ten patvirtins tavo dokumentus, kol ten gausi na, parašus, antspaudus, kurių tau reikia? Tai akivaizdu, kad šiai dienai, kadangi mes kalbam ir apie tai, kad skelbiama konkursus į notarų vietas, tai notarų skaičiaus plėtimas irgi yra labai svarbus. Mes turime kriterijus. Tai Teisingumo ministerija neskelbia konkursų, na, tiesiog nuspręsdama, kur jų trūksta, turime nustatytus kriterijus. Tai yra gyventojų skaičių, kiek vienas notaras aptarnauja ir lygiai greičiai, kaip atrodo notarų pajamų vidurkis per paskutinius dviejus metus. Kai turime tuos algoritmus, būtent birželio mėnesį Teisingumo ministerija gavo iš notaro būtent apie pajamų paskaičiavimą, jau turėjome susitikimą su notariato apsitariant, kuriuose vietovėse, kur trūksta mums notarų. Akivaizdu, na, kad notarų prieinamumo klausimas yra didmiesčio Vilniaus problema, daugiausia konkursų į Vilnių ir bus skelbiama. Lygiai greičiai turbūt kalbant apie tai, kad turbūt na, Vilnietis ar tas, kuris labiausiai nuotolinio paslaugom ir naudotųsi. Tai turbūt na, šita kombinacija konkursai. Plius nuotolinės paslaugų teikimas tikrai yra sprendimas. Bet ar tai padidins irgi pačią konkurenciją? Nes, na, minit, kad Vilniuje, tarkim, reiktų daugiau, bet mažose regionuose taip pat irgi reiktų notarų daugiau, kad būtų ta konkurencija paprasčiausiai didesnė. O tenai atrodo, na, kriterijai neleis jų daugiau skelbti konkursus ir daugiau įdarbinti. Gal pačius kriterijus tada reikia keisti? Čia turbūt irgi svarbiausia yra valstybės kontrolės, kur mes turėjom dar praeitų metų gruodžio išvadą, kur yra rekomendacijos dėl pačių įkainių. Tai yra tam, iš esmės, kad notarai teiktų kokybiškas, kurias ir teikia paslaugas, na, iš esmės valstybė nustato tos įkainius. Ką valstybės kontrolė jau praeitų metų gruodį ir pasakė, šiai dienai nustatyti įkainiai na, nėra pagristi. Tų kriterijų tikrai būtina peržiūra, būtent tam yra užsakytas dabar tyrimas iš stratos ir tikimės, kad na, pakankamai greit gausime išvadas, kurias leis pasakyti, kokiais kriterijais remintis, kokios kainos už kiekvieną veiksmą turėtų būti. Kaip žinome, šiai dienai, tarkim, už kiekvieną veiksmą nustatyti įkainiai turi šakutės, minimalią ir maksimalią kainą. Kiek tai yra pagrįsta, arba tarkim, kaip notaras pasirinka, kiek apmokestinti kiekvieną veiksmą, na, tai yra ta diskusija, kur ir viešoje erdvėje turim. Mūsų tikslas labai aiškus - turėti kriterijus, kuriuos mes žino, sumoka objektyviai pagrįsta. Kainą. Na, kritika ir buvo būtent dėl valstybės kontrolės paskelbto audito, kad ekonomiškai yra nepagristi įkainiai ir kad atrodo, na, Teisingumo ministerija nieko nesiema greito jokio sprendimo. Ar dabar tik tai susakyta ta analizė, ar anksčiau pradėta visgi bandyti, na, kažkokius pokyčius čia įnešti?
Aš tai labai džiaugiuosi, kad kai kurie Seimo nariai birželio mėnesį sugeba gruodžio mėnesio ataskaitą perskaityti. Tai būtent gruodžio mėnesį, kai mes turėjom valstybės kontrolės išvadas, Teisingumo ministerija kartu su kontrolė sudėliojo visą veiksmų planą. Tikslas yra labai aiškus - pagrįsti įkainiai, metodika, kuri leis nustatyti tuos kriterijus, na ir eliminuoti tokių greitų politinių sprendimų, kurie, kaip mes matome, pagal valstybės kontrolę baigė su to, kad tiesiog tam tikrus įkainius peržiūrės, bet neturint tvarumo, visgi gyventojų lūkesčių netitinka. Tai suprantame irgi norą greitų sprendimų, todėl mes turim greitų sprendimus dėl konkursų, dėl nuotolinių veiksmų, ten, kur mums reikia pagristumo ir analizės, tai tikrai tikimės, kad tai padarys stratą, o mes būtent judėsime tai, kad jau vyriausybė, neteisingumo ministerija nustatytų tos įkainius. Kada tada mes galime tikėtis, nes na, vis tiek analizė sužima laiko? Tai būtent kas yra jau sutarta, tai dėl konkursų. Jau dabar judame, nuotoliniai veiksmai jau dabar įmanomi ir mes plėsime, kaip kalbėjome su prezidentu, turbūt nuo jau rudens pabaigoje mes turėsime ir užimtumo kalendorių susietą, kur galėsime pasirinkti artimiausiai greičiausiai veikiantį notarą, jau užsakytą stratą, kuri turėtų kitų metų pradžioje pavasarį pateikti būtent kriterijus, pagal kuriuos galėtume dėlioti būtent įkainius ir metodiką ir atitinkamai su kuo judame jau šį rudenį, tai yra atsisakyti tų notarinių veiksmų, kurie yra nebūtinai. Kitaip sakant, ten, kur galime eliminuoti papildomą veiksmą žmogui, tiek teismų funkcijų, tiek notarinių veiksmų funkciją, tai judėsim jau rudenį į Seimą. Ar tai reiškia, kad dalį funkcijų perimtų na kitos institucijos? Kai kur turbūt tiesiog galėtume atsisakyti ten, kur reikia patvirtinimo, tarkim, teismo leidimų išdavimo arba notarinio parašo papildomai. Tai būtent dabar esame gavimo iš vairių ministerijų, vairių institucijų pasiūlymus, kokių veiksmų galima būtų atsisakyti tiek teisminių, tiek notarinių. Artimiausių metų planuojame sukviesti būtent civilinio proceso kodekso priežiūros komitetą, kur mes turime atstovus iš skirtingų institucijų ir teisininkus, įsivertinti jau rudenį keliausim Seimą. Įkainiai buvo tikrai ta aštri diskusija Seime ir girdėjome ir notarų pozicijas, jie mane, kad tai yra napuolimas jų atžvilgiu. Šioje pusėje, na, kur stovi Teisingumo ministerija? Ar jinai irgi ateina ir sako, kad taip, įkainiai yra nepagristi, jie yra per dideli, juos būtina mažinti, ar visgi yra suprantama notarų pozicija? Mes turime valstybės kontrolę, kurie pasako, kad įkainiai yra nepagristi kriterijus, kuris galėtume būtent pateikti, kad tikrai asmuo tiek turi sumokėti už konkreto veiksmą. Dėl to mes diskusijos neturim, dėl to mes turim ir visą planą, ką turim padaryti, peržiūrėti įkainius, pakeisti jų nustatymą, perkelti į vyriausybę ir nustatyti kriterijus. Tai diskusijos, ar reikia juos peržiūrėti ar pakeisti, vienareikšmiškai taip. Kiek reikėtų tos mažinti įkainius? Vis tiek gal jau kažkokias, na, žiūrit, užuomazgas turite, kurios paslaugos yra per brangios, kiek turėtų sumažėti kartais, gal procentais? Čia turbūt yra didelis skirtumas, kai kalbam iš ministerijos pusės, ne tik iš Seimo nario pozicijos. Tam mes turime pagrysti, tai yra, kokios yra sąnaudos, nes dalis veiksmų yra grindžiama ir registrų centro išlaidomis, kaip puikiai žinome. Dalis įkainių taip pat yra susijęs su kryžminiu subsidijavimu, tam, kad socialiai pažeidžiamos grupės galėtų turėti notarinės paslaugos, kurias iš esmės kainuoja žymiai brangiau, negu už jas sumokame. Visus tos kriterijus sudėjus, tiek nustačius įstatymą ir metodikui, mes galėtume turėti atsakymą. Tai turbūt pagrindinis kriterijus ne kiek brangiai ar pigiai, o kiek pagristai ekonomiškai mes tai galime nustatyti. Na, tuo pačiu buvo ir diskusija dėl gaunamų pajamų ir sumokamų mokesčių notarų. Na, jeigu iš abiejų pusių atsirastų toks, atrodo, spaudimas ir įkainiai būtų sumažinti ir apmokestinti labiau notarai, na, ar irgi neatsirastų šią veiklą užsimantiems notarams didesnių problemų. Na, tikriausiai būtų nepatenkinti jie. Na, aš manau, kad klausimas dėl sumokamų mokesčių yra labai horizontalus ir susijęs su individualia veikla vykdančių asmenų apmokestinimu. Šiai dienai yra reguliavimas, kurį mes matome, mes girdime tas diskusijas, tai esu tikra, kad finansų ministerija galės horizontaliai pažiūrėti, koks modelis yra tinkamas, tai yra kokie mokesčiai turėtų būti sumokami, atitinkamai kokias garantijas tos asmos gauna, nes kaip mes puikiai suprantame, individualia veikla vykdantis asmenys negauna visų tų pačių garantijų, kaip tarkim darbo sutartį turintis asmo. Tai čia turbūt reikėtų tokio horizontalesnio požiūrį, ne tik tai koncentruojantis tik į notarus arba tik antstolius, bet bendrai, kad mes matome individualią veiklą. Tai paminėjote ir antstolius, nes ir dėl jų buvo ta pati diskusija. Iš tiesų, Teisingumo ministerija tikriausiai būtų geriausiai susipažinusi su jų veiklos forma ir jų darbu, na, kiek ten yra tų atskaitomų išlaidų pagristai, kiek galbūt ne. Tai ar jūs pritartumėte, kad na, šios dvi veiklos, notarai,
antstoliai, jie sumoka per mažai mokesčių. Na, aš visgi norėčiau grįžti prie atskaitos taško. Valstybė deleguoja tam tikras funkcijas notarams, tam tikras funkcijas antstoliam. Tai pagrindinės, na, pareiga ir atskaitomybė valstybės nustatyti tokius įkainius, kurie yra pagristi. Tai turbūt, jeigu kalbėsim apie antstolius, yra šiek tiek kitokia specifika nuo notarų, nes apie notarus mes diskutuojam, na, tarkim, prieinamumo ir įkainių pagristumas. Jeigu kalbam apie antstolius, na, iš tų praktinių problemų, kur tikrai ir ministerija daug gauna ir asmeniškai gauna laiškų iš gyventojų, tai yra pagrindinės klausimas, kaip užtikrinti, kad tam tikras suma nebūtų niekada nuskaitoma, tarkim, vaiko pinigai, arba mes kalbam minimalų lygį, lygiai greičiai tam yra sprendimai, tai yra kuriami registrai tam, kad automatiškai tam tikra suma būtų rezervuojama ir asmenį, nereikėtų kiekvieną kartą kreiptis antstolį įrodinėti, kad tai yra ta neliečiama suma. Kitas dalykas, apie ką mes jau kalbam, na, kas įsigalioja nuo šių metų sausio pirmos dienos, šiai dienai na, skolininkas turėtų turėti vieną antstolį, o ne 100 antstolį, kaip kartais atsitinka, kitaip sakant, labai sunku administruoti ir žinot bent jau, kam tu esi skolingas ir kiek. Tai tie pokyčiai yra atitinkamai tikrai tos sistemos reikalingos ir dar modernizavimas investicijos, tas yra daroma ir planuojama, lygiai greičiai peržiūrima na, tam tikrų kriterijų stoka. Kaip dėl notaro mes bent jau žinom, pagal kokius kriterijus yra konkursai skelbiami, ką įvertinam, dėl antstolių nadėje įsivertinėm, pamatom, kad to neturime, tai neturim atskaitos netgi taško, kada skelbti konkurso, kas yra vertinama, tai tikimės irgi artimiausių metų tą sureguliuoti, kad visi vienodai suprastume, kokie yra kriterijai ir kodėl taip elgiamasi. Taip bus ruošiame atskiri nauji kriterijai dėl antstolių veiklos, dėl na, jų skaičiaus, kaip suprantu, ar jį reikia didinti ar mažinti. Tikrai taip, nes šiai dienai tų kriterijų tiesiog nėra, neturime tos metodikos, tai norėtųsi, na, mažiau politizuota labai objektyvaus kriterijaus. Kada mes keliam konkursus, ką mes vertiname, lygiai greičiai užtikrinti, kad ir na, konkursai būtų maksimaliai objektyvus, nešališki ir viši. Bet šiuo atžvilgiu, na, jau vis tiek matyti, ar tų antstolių yra dabar per daug? Ar jau per mažai? Tai iš duomenų, ką mes ir turime, tai šiai dienai yra nustatytas maksimalus antstolių skaičius 121, šiai dienai yra 113 antstolių. Tai turbūt dėl prieinamumo yra mažiau kilantis klausimas, kai kur konkursus galimus, mes irgi matom galimybę skelbti, tik prieš tai norėtųsi atlikti tuos namų darbus. Tai yra suprasti, pagal kokius kriterijus ir kodėl mes skelbėme. Tai antstolių, kaip suprantu, veiklą irgi tvarkysite kartu na, su notaru. Ar tai spėsite įgyvendinti per kadenciją? Nes atrodo, na, darbų daug ir įkainiai, ir visa tvarka samdymo, ir prieinamumas paslaugų. Kaip spėt? Tai kadangi valstybės kontrolė iš esmės ir apima tiek notarus, tiek antstolius, bent jau dėl įkainių yra labai panašios pastabos ir veiksmų planas, kuris yra sudėliotas, jis telpa tiek į kadenciją ir ką mes numatom tokius gal, maksimalius terminus 23 metai kai kuriais atvejais, bet tai yra su mintim, kad tada mes jau turim įsigaliojusias tvarkas, jau galime vertinti, ar tikrai atliepiam visuomenės lūkestį, tai yra lengvai prieinamos paslaugos, vartotojų patogios paslaugos, na ir pagristi įkainiai. Tai darbų daug, bet laiko taip pat pakankamai dar daug lygia. O kai kyla diskusijos na, dėl antstolių veiklos ir skaidrumo jose, ar manote, kad čia tie kriterijai ir padės spręsti tą problemą? Tai turbūt irgi svarbu suprasti, kokiam lauke veikia antstoliai, turbūt yra specifika nuo notaro, nes pas notarą dažnai ateina sąmoningai pats atlikti tam tikro veiksmo. Antstolių specifika dėja yra ta, kad mes turime reikalų su skolininkais. Kartais jie būna sąžiningi, kartais jie būna nesąžiningi. Turbūt malonumo susidurti su antstoliu yra šiek tiek mažiau negu su notaru. Atitinkamai suprantame, kad tų skundų kartais yra. Kai kur yra, kaip minėjau, turbūt praktikos problemos, tai yra, ar mes galime modernizuoti sistemas, kad žmogui nereikėtų įrodinėti, kad tam tikro pinigų suma negali būti judinama, tai lygiai greičiai mėginsime kalbėti ir su darbdaviais, kaip užtikrinti, kad darbdavio mažesnė pareigo kiekvieną kartą pačiam rezervuoti tam tikrą sumą, pervesti, jeigu tai yra vaiko išlaikymas, tai yra sistema, iš esmės turėtų būti ten, kur galime perkelti registrus, informacinės sistemos, reikėtų eliminuoti turbūt žmonės, kurie su tai dirba. Seimeno per tas diskusijas tikrai yra labai skambus epitetai naudojami tiek antstoliams, tiek notarams. Ar jūs manytumėte tuomet, kad na, parlamentarai nesusipažinę pakankamai su šia veikla yra irgi, kad naudoja tokius skambius epitetus ir akcentuoja uždirbamus na, milijoninius pelnus, kartais sumokamus mažiau mokesčių? Man atrodo, tuo kartais ir skiriasi požiūris Seimo nario, tarkim, nuo ministerijos, nes tada negali matyti tik vieno punkto ir, na, iš esmės, nemėgini vaidinti tik socialinio teisingumo, nes mes valstybė, kai suteikia tam tikras pareigas ir funkcijas notarams tiek antstoliams, privalo užtikrinti, kokiais kriterijais remiantis yra leidžiama. Tai turbūt irgi, kas svarbu suprasti, ne notarai ir antstoliai nustatė tuos įkainius, valstybė nustatė. Tai prisimti atsakomybę, iš esmės, jų nepagristumo, ką valstybės kontrolė nustatė, irgi yra valstybės požiūris. Tai irgi, ko
norėtųsi, tai turbūt suprasti, kokį vaidmenį atlieka. Kaip rodo beje visuomenės apklausa, tai notarais pasitikė labai daug žmonių ir jie patenka būtent į trejetuką, tai yra šalia policijos ir advokatų ir užima pirmą vietą. Tai turbūt tai, kad mes turime reguliavimą labai griežtą tų profesijų, na turbūt požiūris tai, kad pagristumus irgi turėtų eiti šalia. O kada paskutinį kartą buvo keisti įkainiai notarų? Tai tie įkainių keitimas buvo ir prie praeito ministro būtent kadencijos, bet ką mes matome, didžiausias iššūkis, kai keičiama politiškai, tai yra nenustatant pagal kokius kriterijus, nes ką mes tikrai dabar sutarėm su kitais diskutuodami, tiek institucijom, ministerijom ir diskutuodami su tais pačiais notarais, atskaitos taškas turi būti labai aiškus, pagal kokius kriterijus peržiūrim įkainius, kaip dažnai juos peržiūrim ir kaip, kokie, tada galim žinot, kaip mes juos keičiame. Šiai dienai, na, kaip mes matome, tai yra šiek tiek politinio turgos, kai be abejo mėginama juos mažinti, bet negalima pagrįsti iki kokios ribos. Dėl to ir mes turim tas šukates, kurių irgi pagrįsti nelabai kažkas gali. Tai tas peržiūrėjimas, kuris nebuvo, tai irgi, sakot, prie buvusio ministro, jis, dabar jūs jį jau galit vertinti, ar tai buvo, na, silpnas žingsnis, buvo per mažai sumažinti tie įkainiai? Tai turbūt irgi klausimas pagristumo. Jeigu būtų viskas pagrista, turbūt valstybės kontrolės išvados, kurie gruodžio mėnesį turėjom, nebūtume turėję, kadangi šiai dienai kontrolė labai aiškiai konstatuoja notarų ir antstolių įkainiai yra nepagristi. Čia yra valstybės pareiga, kuri ir nustatė tos įkainius, juos peržiūrėti, pagristi, na taip, kad ir visuomenė suprastų, ką už kiek moka ir kodėl, lygiai greičiau užtikrinti, kad visgi tie įkainiai, na tiek būtent išlaidas tiesioginės galėtų pagristi. Kitas dalykas, na visuomenės prieinamumas. Paslaugų turbūt irgi kiekvienam kas skauda greitai gauti ir vartotojų paslauga, kuri būtų prieinama. Ar yra užsibrėžta na tas laiko tarpas, per kiek laiko turėtų pasiekti notaro paslauga gyventoje? Akivaizdu, tai yra labai subjektyvus dalykas, kaip greitai. Žinome, kad, na, tarkim, regione papulti pas notarą yra greičiau. Girdime ir viešoje erdvėje, tarkim, kad sostinė reikia laukti keletą savaičių. Turbūt, na, nei vienas iš mūsų netadaro viso sąrašo Vilniuje esančių notarų ir neapskambina, nes tikrai taip tą padarius rastume, kur ir tą pačią savaitę prieinama būtų. Pagrindinis iššūkis ir ministerija, ką yra sutarus su notarų rūmais, sudaryti galimybę pagal laiko, na, būtent atstumus irgi pasirinkti, tai yra, kad ir e-paslauga, kuri leistų matyti, kas greičiau tave priims, nes tos prielaidos jau dabar egzistuoja. Klausimas, kiek mes patys investuojame tai laiką. Tikrai vartotojai turėtų būti prieinama ir patogi paslauga ir tą artimiausiu metu darysime. Ar e-paslaugomis tikrai naudojasi vartotojai, nes bent jau na, pradžioje, pačioje Liepos pradžioje, kai tik tais viskas prasidėjo, kai kurie notarai sakė, kad vangu yra, vangiai gyventojai tuo naudojasi. Kadangi visiškai naujai startavo paslauga, suprantam, kad tai užtrunka tiek notarams prisijaukinti, tiek vartotojams. Tai ką asmeniškai irgi norėčiau paskatinti, naudotis irgi nuotoliniam paslaugom, atsiminti, kad nuotolinė paslauga leidžia pasirinkti notarą iš bet kur. Kitaip sakant, nebūtinai susijęti su savo gyvenamąją vietą. Tikrai pas kai kurios notarus mes turbūt neįvertinam, kokie puikūs notarai dirba regionuose ir atitinkamai užtikrinti tiek kokybę, tiek būtent paslaugų prieinamumo laiko prasme. Ir kadangi mes vis minim notarų įkainius, bet taip pat yra ir antstolių tie patys įkainiai, ar čia bus vienodai rengiami kažkokie kriterijai, ar tai yra visai na, atskiras dar projektas? Iš esmės tai yra na, pagal panašius kriterijus mes turim atsispirti, tai yra kuo grindžiami, kokios yra išlaidos, kokie yra sąnaudos ar kaštai, tai tada mes galime juos nustatyti. Tai laiko prasme labai panašiai judės tie du namų darbai. Jie yra na, lygiai gretus procesai, kartais persidengintis, bet metodikos ir įkainiai bus atskiri, nes ką mes turime ir įsivertinti, tai yra kokia valstybė įsipareigojimus prisima, tarkim, dėl registro centro išlaidų, ten, kur yra tam tikri veiksmai registruojant, tarkim, hipoteką išregistruojant, kiek valstybė prisideda, kiek sutinka sumažinti, tarkim, skolininkui tam tikrą naštą ir tada lygiai greičiai turbūt horizontalų atsakymą turint tikrai galėsime judėti. Bet šiuo metu yra na, prieita tokio konsensuso, kad tiek notarų, tiek antstolių įkainiai jie nėra pagristi ir jie yra per dideli, kaip suprantu. Kad yra nepagristi valstybės kontrolės išvada. Bet teisingumo ministerija irgi gali tai konstatuoti tada. Tai kadangi su valstybės kontrolės sudėliotas visas įgyvendinimo planas, tai turbūt diskusijos dėl pačių išvadų mes neturime. Mes tik tai turime namų darbus, kurių šiemet daug darome, judame su konkursais, judame būtent su elektroniniam paslaugom, su registrais dėl antstolių, kad asmuo neprivalėtų įrodinėti neliečiamos sumos ir atitinkamai nustatom artimiausiu metu metodiką, kuri leis sakyti ir dėl įkainių. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū Jums. Delfi televizijos žiūrovams primenu, kad laidoje kalbėjomės apie notarus ir antstolius su teisingumo ministrė Evelina Dobrovolska. Kaip visada laidos įrašas portale Delfi, taip pat ir visos kitos aktualiausios naujienos. Likite su Delfi televizija.